buvau jungęs, tai galvojasi, kad jėgos tas viršuje pačioj, bet pažiūrėjau, telefonu žiūrėti dar geriau gausis. Nes Bet per visą telefoną tada žiūrėjau. kaip žaidžiau, tai procesas 9.9. Procesas. Lagins. Jeigu taip, tai lagins. Bet nerašė, kad stabdė kažką tokio, sulaikyti kadrai buvo. Ne, tai nerašo, bet nu paleisk, pažiūrėsim. Nu, paleido. Šiaip, nes aš buvau ant streamo, atsimenu. Padaręs irgi, jeigu 100% pasiekė procesą, pradeda krizė. Vestermanas, man aš 15 taškų jau. Rip. Čia varo man, Kerry. Da. Šiaip per vaizduškį gali streaminti, visi streamina per vaizduškį šiaip. Ir viso. Aišku, FPS'as bus mažesnė žaidimai biškita. Čiup, kandra kompai bus rami galvona. Pilnai ir su vienu užtenka, tik susireguliuoti reikia. Kaip sakant, atrast tą viduriuką, žinai, kada jau užtenka kompo galios ir kiek gali nusistatyti žaidimą, kokį biškiausiai. Plema, Žalgirį pradėjo. Dabar iš vis pievo šiaip pas tavę rodo. Kas čia buvo, blėt? Nu, šonas vienas visiškai juodas, ne? Jo, bet taip neturėtų būt. Tu full screen žaidė, ar ne? Jo. Blėt, kažkaip nesąmoningai čia rodo, pas tavę aš nesuprantu. Pasirinkta kažkodėl. O ant OBS'o rodo gerai? Ne. Ne, irgi. Tai pas OBS'o pabandyk atreguliuot, pastumk ekraną. Indeš. Halo. Tai du bus normalinis, tau dabar pagal tą seną rezoliuciją. Nesurguotas ekranas OBS'o pas tavai pačiam net. Nu, ant žemės nusileisti, ne? Ar jūs gal nusileidim, man dar nėra. Aš jau. Šautavo bent vieną rasą. Ką tu blogai susireguliavęs, nežinau. Nors ne, čia visas ekranas tavo, bet kaip, blėt, durnai labai rodo. Vis man taip nebuvo. Kažką ne taip padaręs. Nes jo, čia galvas visas, bet... Ach, psijos. Opa, milasis! Alhašas įpisų treką? Taip, aišku. Nepataikys, bet tau maikį pridavęs. Pamandyk pačiam OBS'e pareguliuoti. Nu kirp kraštą dešinį ir viskas galima tengi nakarpyti. Vaizdą. Tada turėtų būti per visą pagrindinį. O tu tą tikrai padarėjai 2560 output'ą irgi? Jo. Lyg irgi kad spūdėt papaltas galvai spūsinė. Kau, idealiausias variantas, tai žaist, aišku, nemalonu, nes kraštai būna neuždengti. Bet tada visas streamas gerai streaminasi. Nes standartinė rezoliucija bandai streaminti. Dėl to gal, kai nesakau. Nu kirp 10 krašto besi. Ir visi. Nes pas mane šiandien mobilą, kai buvau pajungęs, tai irgi apkarpai ir viskas. Ko nenori laivų. Žiūrėsiu. Savo to dėmo. Palauk. Transformuoti. Va, jau ten galime karpyti iš dešinės pusės. Pas seną savo, nu, kaip sakant, žaidimą, kurį tu transformuoji. Šaltiniai, kurį yra dešiniai, transformuoti ir tada gali redaguoti transformaciją ir ten kiek nori nukarpyti. Ten, kur streamini, pau. Kur yra senos šaltiniai, kur tavo ten mikrofonai? Jo, šaltiniai, nu. Nu, ir kur žaidimas pats? Jo. Dešinys spausk. Nu. Transformuoti ir redaguoti transformaciją. Ir va ten iš dešinės nukirpt, nežinau kiek ten reikia. Čia jeigu gan daug platų juoda, tai rašyt gali 500 pradžiai iš dešinės. Ir matysi nuo vaizdo, kaip vaizdas pasikeis. Matysi, kiek pamažinti, padidinti dar reikės, ar ne? Netgi tas ir juostas tada iš viršaus iš apačios galima nusikarpyti. Irgi. Žopo, jeigu rasi. Kiek
50, sakai? 500? Kiek iš karto kokius gal? Aš viską turiu, man tik subinti. O karo? Ir matysi, ant kiek pasislinks. Jeigu reiks, pamažins ir padidins. Bet aš to karo bijau jau. Man žodžiu parko, mano mėlyje. Čia kropinimas gaunas. Vaizdą. Barilai čia sakiausiai. Bet kodėl aš nesuprantu pas tavo vis tiek, nu jo, suplotas vaizdas pas tavo, blėt. Suspausus iš šonų taip, jo? Jo, jo, jo. Bet jis dabar, blėt, aš tuoj pas savo padarysiu ir paleis, ai, iš YouTube'is. Nes aš pirmas buvau prisijungęs pas irgi, nu taip pat tu, kur man tai rašiai, kad ten keikus, kai taip sakau, zdarovo, blėt. Ir kur čia pasijungiau ten ir pas mane lygis pat vaizdas. Ne, tai jiems susireguliuoti reikia paruošiausiai. Normaliai ir viskas būtų gerai. O kaip vakar buvo visas greičiai? Pau, o kiek tam? Jisai vakar žaidė 1.9.20.10.8 ir streamino 1.9.20.10.8, tai viskas buvo gerai. Dabar... Pradėjo žaist 2.5.10.8. 5.60. Ant kiek? Standartinė. Ant... Ant 10.8. Ai, tu boxing side darai, ne tokį? Man... Neleidžia vis tiek. Man... Vis tiek, vat, per tą transformaciją, jeigu darai dydį, tai tau rašo 1, 5, 3, 6, 8, 6, 4. Žinau, kažkas negerai pas tavis nustatymuose. Aš kalbas, kad negirdėjau, čiūvas buvo pas mane tubai. Nudėjau. Namuose? Ne, čia pas manas buvo, bet namuose gali būti. Nes tamai atidaryti šis. Pam.